centru. Žinot, vėlgi labai dažnas klausimas, bet aš asmeniškai atsakyčiau taip, kad tikrai ne dėl to, kad labai buvo liūdna ir tikrai ne dėl to, kad žiauriai nebuvo ką veikti ir mes ten krapštėm nosį ir nieko neveikėm ir liūdėjom labai. Tikrai ne dėl to. Dar vienas variantas, kad trūksta pinigų. Dažniausiai. Pinigų jų visada trūksta, visada norisi, nes aišku, po to, kai kišenėse mėtasi kupiūros, o paskui vėjai išvilpia. Tu nelabai faina, ne? Jokas jokais, bet... Ne, tai tiesiog neini į parduotuvę ir viskas. Pati ta idėja, ne? Nu, aš nerašiau straipsnių, nerašiau nieko, nei apie jūsą turbūt nerašysiu, bet pati idėja sugrįžti, ar ne? Na, kodėl? Vat, kur ta šaknis, ar ne? Sakot, nu, vietoj bagnoto atsirado ten vėjas kažkoks kišenėje, ar ne? Ne. Čia juokiamės, iš tikrųjų. Žinot, kai Maksimui trūksta pieno, tada visi, ar ten cukrus, ane? Kai buvo paskelbta, kad trūks cukrus. Aš taip seniai ją kalbinu, bet kaip jį po tos pertraukos pradėjo, kad pienas, cukrus, parašė. Kodėl? 9 mėnesių. Nu, fantastika klausy. Ne, tikrai, Simukai, pažiūrėkit, kai sakoma, kad neliks cukraus ir tada visi labai perka ir labai visi suglumė, buvo tas pats kaip ir su grikiai, sakykim, kai grikiai kainuoja 10 litrų. Bet visiems reikalingi tie grikiai ir cukraus. Nu, nėra, aš nežinau. Taip, žinokit, ir mes. Nu, mums skambino ir mūsų tikrai kalbino ne kartą susikurti ir sakė, mergaitės, nu, nors keliam vakaram. Tie patys susakau, su kuriais dirbom tos visus 8 metus. nors kažkiek tai, padainuokit, aplankykit ir panašiai, nes, žodžiu, trūkumas. Trūksta. Trūkumas, jo, gerų dainų turinčių merginų grupė ir panašiai. Ir dainų. O, taip, su radio centru.